O kai gerai šakelė, žinokit, kaip gerai atsikelti ir tiesiog čilinti. Wow, susišiaušęs, neplauta galva, eisiu įsimaudyt. Nieko neveikiau, ne, nu kaip, veikiau. Vlogą susukau, atsikėliau be žadintuvo 8 ryto. Nu jau, pripratęs anksčiau keltis, bet vėjas nepakito. Toliau pūsto smėlį, tai laimė, kad palapinė gerai vietoj užmaskuota. Šiandien ryte atsikeliu, žiūriu, mano skardinės išmėtytos. Nu galvoju, vėjas jau čia man pripūstė. Paskui aš einu už krūmų atlikti reikaliukų. Bum, išlenda gauja šunų. Kokie 3 ar 4 nuo tų akmenų. Pamatė mane, susimėtė, biškį palojo ir pabėgo. Tai po to aš pasižiūriu, kad jo, viskas labai gražiai išlaižyta. Tai čia ne vėjas visgi išmėtė, o šunis atėjo naktį. Tai va, ir kas įdomiausia, kad čia didžiulė sala, nu jinai tikrai didžiulė sala. Bet jokios infrastruktūros, jokių kelių, jokių namukų. Tai net neįsivaizduoju, kaip tie šunys šiandien prasirado jie. Na, bet čia Rumunija, čia daug šunų. Pliusas tas, kad nedaug debesėlių. Tai baigiu nugręžti savo saulės panelės. Šiaip žiauriai gerai krauna. Dabar turėtų būti netoli 100, manau. O, 97. Kosmosas. Man tai yra kosmosas, kai čia powerbankas 20 tūkstančių. Ir užkraus, gerai. Ir laptopo powerbankas. Tas biškį lėčiau einasi. Bet svarbiausia, kad einasi. 77. Neblogai. Tai dar valandėlė dvirbus 100. Tai žinokit, jums kažkokio specialaus repertuaro šiandien neparuošiau vlogui. Tiesiog chill dieną, tai pasakoju, kas vyksta aplinkui. Šiaip daug žvejų maršrutizuoja, bet visi ant ugninių. Niekas nespiningauja. Visi ant ugninių. Vandens lygis nebekyla. Baidarė, kaip prinkaravau vakar naktį, taip ir šiandien stovi. Šiandien gal norėčiau paliesti temą, kodėl verta vloginti. Bet kad pradėti šitą temą, reikėtų pradėti nuo to, kodėl aš pradėjau vloginti. Man tai buvo, kaip pirmas dalykas yra atsiminimų įamžinimas. Kai kažkoks, nežinau, vieni rašo dienoraščius, kiti kaupia nuotraukas, fotoalbumus. Aš savo atveju kaupiu video medžiagą, bet ne tik atkaupiu, bet ir ją stengiasi maloniai, gražiai pateikti, sumontuoti ir savo turėti kaip atsiminimą, turėti kaip tokį formatą, kurį galiu pateikti draugams ir dabar šiuo atveju ir platesnė auditorija tai yra jums. Tai buvo pirmas etapas, tai atsiminimas. Gerai, laikosi.
Ir taip sekė kelionė po kelionės, atsiminimai po atsiminimo, vlogas po vlogo. Kodėl man patiko tas vloginimo principas, o ne kažkoksai labiau reprezentatyvus filmavimas. Kad aš visą laiką per vlogus stengiuosi atiduoti savo emociją, ką aš dabar šiuo metu jaučiu. Ir po to, po metų, po dviejų, aš įsijungę seną video, aš matau, kaip aš tada jaučiausi, kokia buvo emocija. Todėl aš kažkaip vengiu tų išlaižytų kadrų, kuriuos mes visą laiką galim pažiūrėti Google. Man tai nedomina, man domina emocija. Ir po to su laiku bėgant, kai aš jau pradėjau dažniau vlogint, man tai gavosi jau nebe tik atsiminimas, bet tai gavosi toksai spyris į šikną kažką per dieną nuveikti. Ir dabar, kai aš jau daily vloginu, per naujuosius metus bus 1,5 metų. Kiekvieną dieną, kai aš tuo užsiemu, nepraleidimas dienos, man reiškia, kad aš turiu kiekvieną dieną kažką sukurti. Ir šį kartą jau ne tik atsiminimą sau, ką aš veikiau tą dieną, bet tuo pačiu ir kad jums būtų įdomu. Wow, čia lemba gūsiai stiprus. Bet kad jums būtų įdomu, tai čia kalba eina apie tuos vlogus, kuriuos aš jau kuriu nebe kelionės metu. Namuose, Kaune, arba šiaip kažkur Lietuvoj, bet ne per keliones. Nes kai aš keliauju, kai aš dabar, va čia esu, čia ir dabar, ir tuos 3-4 mėnesius aš keliauju, filmuoju, ir gaunu tos, kritikos, gaunu ir heito, bet sako, Aurimai, tu nereaguoji į kritiką. Taip, aš nereaguoju į kritiką, arba aš net jos ir vengiu, nes tai yra mano prisiminimas, ir kaip aš noriu, taip aš ir pateikiu jį. Ir va kas yra su kelionių vlogais, kad aš iš dalies nelabai taikausi prie auditorijos. Tai aš taikausi taip, kaip man atrodo yra gerai arba sąlyginai gerai. Ir auditorijų arba patinka arba nepatinka. Bet vėlgi, kai aš jau grįžtu į Lietuvą, tada jau man tie vlogai gaunasi spyris į šikną kažką padaryti per dieną. Tada aš jau laugiau atkreipiu dėmesio, ko auditorijai reikia, kas jiems patinka ir panašiai. Po tom gal ir skiriasi pas mane vloginimo tie niuansai tarp kelionių ir Lietuvos ir kai nekeliauju. Ir grįžtant prie tos temos, kodėl verta vloginti, tai iš mano perspektyvos, tai kai aš visu pilnu savo esybę nėriau į vloginimą, norėjau tai tai man buvo hobis ir norėjau tai paversti ir savo gyvenimo būdu ir uždarbį ir panašiai. Didesnis iššūkis buvo sukurti kiekvieną dieną, nes taip pat gaunu daug komentarų, Auri, daryk rečiau, kartais savaitę, 2-3 kartus per savaitę, gausis geresnė kokybė, daugiau peržiūrų, visa kame geriau. Yra pliusų tame ir yra minusų. Minusai tai, kad tarp tų tarpų, kuriuos aš nefilmuoju, klausimas, ką aš veikčiau per tas dienas, ir toksai būtų gal net užsisėdėjimas man bent pačiam, ir gal po to tingėjimas eiti, o jau šiandien reikia vloginti, jau praėjo 2 dienas, o jau reikia vloginti. Gal tai man ir nebūtų, bet nujaučiu, kad būtų. Manau, tai ne visiems, nes turbūt pažiūrėjus į lietuvišką YouTube'ą, turbūt, nežinau, vienetai, kurie vlogina daily, nes tai, tai yra iššūkis, kad tu turi atsikelti ir atsikelti su kamera ir nueiti gult su kamera ir tai daryti, kiek tu nori, sakau, man jau artėja link 1,5 metų, aš su kamera atsikeliu, su kamera guluosi.
Bet pavyzdžiui, jums, kuriems nereikia su kamera atsikelti, su kamera gultis, vloginimas gali tiesiog būti toksai, kaip sakau, paskatinimas sukurti savo atsiminimą ir iš kažkurios pusės tobulėti. Aš kai pradėjau dėlį vloginti, po truputį man atsirado galimybė su kitais kūrėjais bendrauti, atėjo daugiau pažinčių, tiek iš kūrėjų pusės, tiek iš žurnalistų pusės, tiek iš televizijos pusės ir panašiai. Tai mano tas visas ratas prasiplėtė, kame man leido, nu, irgi visą tai tame socialiniam tinkle aukti, kas buvo mano viena iš tokių labai svarbių svajonių, tikslų. Jūsų atveju gal tai būtų kažkoks asmenis tobulėjimas, kaip gražiai redaguot nuotraukas, maketuot vaizdą ir panašiai ir pasitelkti tam įrankius, YouTube'o, kitus dalykus. Todėl man iš dalies keista būna, kai klausiu Aurimai, kokią programą naudoji. Ne nuo programos priklauso, kaip jūs sumontuosit video, o nuo jūsų noro, kiek įdėsite laiko ir valandų ir naktų ir parų ir savaičių ir mėnesių į gilinimąsi programos, programinės įrangos. Nu, tai visai ir priklauso. Va šito būtent vėjo man reikės paskutiniam kelionės dienom. Rytų vėjo, kai ir klosiu prieš srovę. Nes tenais rytai, ten juodoji jūra. Man reik vėjo nuo juodosios jūros. Ir tas atsikėlimas kiekvieną rytą su kamera, tai yra turbūt ta mano motyvacija. Nes irgi dažnus klausimas, iš kur motyvacijos gauni, Auri. Aš nei jos semiuosi, nei ką. Nu, nelabai turiu tokių kažkokių favoritų keliautojų. Nelabai žiūriu kitų, nelabai tam ir laiko turiu. Tiesiog va, pats iš savęs užsibrėži kažkokį tikslą, kas labai tau patinka ir nori tą daryti ir... Ir varai, ir atiduodi savo visą tam laiką, meilę. Ir finalė gaunasi kažkoks rezultatas. Ne visą laiką geras, bet, kaip sakoma, tas pirmas blynas būna pridegęs. Mano pirmieji 4 metai vloginimo, negaliu sakyti, kad jie buvo pridegę, bet tiesiog jie nerinko nei peržiūrų, nei prenumeratorių. Ir aš supratau, kad kaip ir viskas, nėra labai blogai su tais video, bet kažkoks turi būti kitoks pateikimas. Ir mano atžvilgiu man tai suveikė. Kiekvieną dieną pateikti auditorijai man tai suveikė. Na bet aš irgi sakau, aš nesu robotas, visą gyvenimą daily nevloginsiu. Kiek daily vloginsiu sunku pasakyti, bet iki vasarėlės kitos būtų visai smagu tą daryti. Ir toliau taip pat vloginsiu, tai gal retesnių dažnumų nesakau. Tai yra tikrai nelengvas iššūkis ir kartais tarp dėl to iššūkio tenka kažkokius kitus dalykus aukoti. Todėl metams einant, mėnesiams einant, gal man norėsis kitokių iššūkių, kurie reikalaus truputį prislopinti daily vloginimą. Tai todėl nenoriu sakytos tikslaus laiko, kiek dar daily vloginsiu, bet... Man tai žiauriai geras experience'as ir viskas į naudą. Kalbėjimas po truputį gerėja, savim pasitikėjimas gerėja, žiūrėjimas į kamerą, net ir būry aplinkui žmonių taip pat gerėja. Taip kad tiesiog reikia imti, daryti ir nežiūrėti, ką kiti tau sako ir ką kiti apie tave galvoja.